Sveiki žiūrovai, Čiauri Salūzas. Tai šiandien jau nebe nostalgijos vakaras, šiandien siaubo naktis. Ir šiandien žaisiu Visage, kuris mano manimu yra baisiausias šių metų žaidimas. Tai per daug nieko nepasakosiu, jau užsirinktų skirtumas. Žaidžiau 15 minučių. Šiek tiek iššiko. Ne, pirmas 15 minučių nebuvo baisus, bet šiurpios. Tokios šiurpokos. Tai nemeluosiu. Šiek tiek bijo jį žaist. Mačiau, kaip žaidė Early Access versija. Jau ta buvo bet kiek baisi. O dabar išleistas pilnas žaidimas prieš 2 savaitės, prieš pat Halloween'ą. Ir jeigu jums patiko Resident Evil 7 ir jums buvo baisus, tai šitas tikrai irgi patiks. Ai, beje, pradžia žaidimo labai sudomino. Kaip sakau, 15 minučių žaidžiau. Čia šitos kompanijos pirmas žaidimas, beje. Bet grafikai... Bet aš žaidžiau vidutinės grafikos, nes mano kompiuteris... Kiek per senas. Tai aišku, kai veikėjai kalbės, aš nekalbėsiu, nes... Nes čia yra šitam žinome istorijos. Nežinau, ar jį gerai, bet prasideda tai įdomiai. Man kažkas į akį kriūtų. Čia tas jausmas, kai festivalyje davė kažkokių netokių tabliečių. Aišku, jokauju, čia žiaurus dalykas. Bet žinot, čia nerealus pasaulis. Tris idėjo, ne? 4 ir 5. Telpa 6 idėjo 5. Štai nepastebėjau. Nors šiaip iš tikrųjų 5 užtenka tam, kam aš galvoju. Taigi jis to neišsuko, reiškia visos 5 eis iš eilės. Viena. Aš sakau, tas žinimas ant tie geras. Ne todėl, kad žmonės žudo, ne todėl. Bet tiesiog... Nuo pat pradžių jau mane suintriguoja. Tu žaidėjai už žmogų, kuris nušauna kitus žmonės. Kaip suprast? Ir nusišauna pats, aišku. Ką tai reiškia? Aš kaip pirmą kartą pamačiau, galvojau, ką? Tai, dabar galvoju lygiai tą patį. Aš galvojau, gal aš žaidžiau už serijinį žudiką, kuris... lyg ir pragare yra dabar. Ir jam reikia čia išgyventi savo... košmarus. Aš nežinau. Bet aš ką tik atsibūdau kraujo klane. Kaip ir sakiau, aš čia tik 15 minučių ir nežinau, kas čia vyksta. Užrakinti reikia garažo raktų. O aš tai atsidarau. Tai, sakau, grafika vidutinė, bet... Bet nemeluosiu, žaidimas atrodo gražiai. Kaip Resident Evil 7. Tai čia yra progreso kambarys, kuriame būna daiktai, kurie atspindi mano progreso žaidime. Tie daiktai gali būti surinkti įvairiais būdais, perinant chapterį ar panašiai. Kai surenku, jie visi automatiškai atsiranda čia. Supratau. Prieš tai aš nejau iš tą kambarį, aš jau ten tiesi. Tai žinome, galime ant kiekvieno dalyko paspausti. Beveik, ant daugumos. Ir su jais interaktint.
kas reiškia jos įvairiai judint, visos šviesos veikia. Nu, ne šita. Tai aš jau šiek tiek perpratau, kaip veikia šitas žaidimas. Čia jumpscares beveik nėra. Nebent čia skaitasi jumpscare, bet čia ne toks žaidimas. Čia žaidimas su atmosfera. Pamatysim. Hello, Twain. It's Rose, your neighbor. I know it's late, and I know that I tend to be a little anxious about small things. Suck you. I apologize for that, but I'm getting a bit worried. I haven't seen you out of the house in about 3 weeks. Aš dirbu. Is everything all right? Aš dirbu. Call me just to let me know everything's fine. All right. Bye-bye. Пошел домой, шлюха. Gerai. Mano kaimynė, 3 savaitės neišėjau į lauką, bla bla bla. Aš turėjau viešnių garaže, taip kad... Aš nežinau, ten praeitis ar dabar tas buvo. Tai jo, kiekvieną dalyką galim paimti, ne kiekvieną. Bet jo, grafika... Nuostabu. Kaip tas žaidimas PT, kurio nesu žaidęs, bet esu matęs. Ne, ačiū. Tai aš turiu kažkur nueiti, užrakinti. Reikia rakto su mažu veidrodžiu. Va. Žaidimas veikia pagal sanity, pagal protą. Jeigu insane, tai išprotėjęs, jeigu sane, tai... Kaip aš dabar? Arba jūs. Tai jeigu per ilgai stovi tamsoje, tau kyla sanity. Nu, krenta sanity, tai tu vis labiau pradedi išprotėti. Ir... Kai jis yra labai žemas, įvairūs pavojingi... Tiesiog... Kaip fazmofobija iš tikrųjų. Kuo žemesnis yra sanity, tuo pavojingesni dalykai vyksta aplinkui, tuo yra baisiau, šiurpiau... Didesni garsai įvairūs, durys darinėjasi, lempas dinginėja, gali monstras būti. Taip supratau. Bet pirmas 15 minučių nemačiau nieko. Turbūt sanity nebuvau praradęs. Elementai. Yra dviejų tipų raktai. Ai, dviejų tipų daiktai. Key items svarbus ir dynamic items. Tai key items yra ten, kur pavyzdžiui, kad tu toliau žaidime pereitum, reikia kažkokio rakto, arba dynamic yra, pavyzdžiui, koks šviestuvas. Suprantat, kad turiu omeny. Turim inventorių. Galim paskaityti, kas čia parašyta. Ieškai garažo rakto. Jis turbūt yra tavo džinsų kišenėse skalbimo kambaryje. Hehe, supratau. Padėkok man vėliau, mielas. Tai aš turiu žmoną, turiu. Beje, yra naujas amnyžio žaidimas. Aš iš tikrųjų seniau žaisdavau amnyžio, visą perėjo šitam kanale netgi. Ir yra naujas. Kas ten žino, jeigu žaisim toliau siaubo žaidimus po Visage, tai pažaisiu ir jį. Paranormalūs įvykiai vyksta žaidime... Jie trukdo tau tiesiog progresuot žaidime, jie gali mažinti tavo sentį stipriai. Ir kuo mažesnį sentį, tuo daugiau tų nutikimų širpiau. Suprato. Jeigu paimsiu jį, tai mes pradėsim misiją. Maždamas iš tikrųjų ne taip prasidėjo. Kaip suprast? Maždamas ne taip tai prasidėjo. Man rodė, kaip kažkoks psichopatas po kambarius vaikšto ir draskojas. What the fuck? Man dabar baisu net žaist, nes žaidimas ne taip vyksta, kaip man vyko. Skalbinių kambarės. Paimėm, radom vaistų. Aš kažkaip žvakių buvau anksti radęs. O kas dabar vyksta? Man iš tikrųjų dar širpiau, nes...
Aš sakau, aš 15 minučių žaidžiau ir viskas, galiu garantuoti, kad buvo tikrai kit. Nes išsikračiau tablečių nuo beprotybės. Shit. Bet jo žaidimas buvo tikrai kitaip. Tikrai kitaip vyko. Čia tamsu, tai man stipriai krenta senity. Tai kaip man įjungti šviesą? Aš ten turėjau kažkokį nežvakį, turėjau kažką. Kažką turėjau, šviestuvą, laitą, ar turėjau žiebtuvėlį. Kodėl žaidimas veikia kitaip? Man dabar dar baisiau žaisti, nes kažkaip ne taip čia. Ir viskas bet kiek tamsu. Nu? Vis tiek per tamsu. Bet esmė tame, kad kai tik prasidėjo, irgi rodė, kaip nušauna tas tris moteris. Kaip pats nusišauna. Atsikelia. Ir tada rodė, kaip kažkoks veikėjas vaikšto po kambarius išprotėjęs. Kur tai? Gal aš kažkaip praleido? Ką žinau. Bet man dabar dar baisiau žaist. Čia negaliu eiti, nes reikia garažo rakto, ne? Taip. Supratau. Man atrodo, garažo raktai ten, tai tuoj pasiimsim, bet tik. Aš noriu dar vieną dalyką patikrinti, nes kažkas čia ne taip. Čia po šitą kambarį kažkoks beprotis turėjo lakstyt. Ne, tikrai neįsivaizduoju, kodėl kitaip viskas. Skambutį irgi gavau. Bet po to, man atrodo. Nieko nežinau, gerai, tiesiog einam pas. What the fuck? Gal išgerkim tų tablečių. Beje, senetį negali patikrint, taip kad tu tiesiog vaikštai, kol nusprendi, kad reikia tablečių. F5 yra kaip viksėjo. Garsas toks, lyg man būtų stogas dar labiau nučiuožęs. Ir žvakių turėjo kelias. Kažkas čia ne taip ir man tai žiauriai nepatinka. Aš jau ir taip bijojau žaisti, tai dabar patikėk dar labiau bijau. O gal aš raktus paėmiau garažą ir tada prasidėjo viskas? Čia garažo raktai, ne? Ką žinau, galbūt. Čia tas su veidrodžiu? Okei. Okei, turim Dolores Chapters. Gerai, turim raktą su veidrodžiu. Čia ne šitom durim. Bet tai tas. Cool. Jo, durys atsidaro grynai kaip per amnyžę, kai turi stumt į šoną. Ir man po truputį važiuoja stogas. Oh no. Tai šitas kambarys ant tiek mėšlinas. Vapšė nieko ten nebuvo. Gal yra dar koks kambarys su tokiu užraktu, nes ką žinau, aš prieš tai kažką kitką reiškias paėmiau. Man atrodo, aš nieko nebesuprantu čia. Aš manau, kad čia garažo raktai, pasirodo, kad ne. Nes aš paėmiau garažo raktus ir ėjau čia, man atrodo. Šikau žiauriai į kelnes, bet tai ėjau tai ten. Va. Jo, tai šitas kambarys. Užstrigusios durys. Gal aš kažką praleidau čia? Veidrodį praleidau, okei. Ir kas man iš to veidrodžio? Ką žinau?
O gal aš jau galiu nebežaist? Dar tik pusę laiko te praėjo. Kažkas pasistūmė. Kažkur aukščiau, gerai. Teks eiti į antrą aukštą. Atsidarė tos durės. Tu turbūt jakauji. Davai, tablėčio. Ir... Turim dar tablėčių, gerai. Žvakė. Žvakės padeda sutvarkyti, pakei, žinot. Žinot kaip žvakė, tai lempa, žinot kaip lempa veikia. Šitą tai tikrai išjungs. Gerai. F5. Cool. Gerai. Šitą... aš išsigandau savo vaistų, jie taip įėjo į ekraną. Gerai, kad nežaidžiu tamsoje. Žaisčiau, bet tada nematysit manęs, todėl nežaidžiu. Rusijas. Tai aš taip nusigavau iki rūsio. Gal galiu išjungti? Jep. Aš žaidžiau prieš savaitę, gerai, tai aš ne viską atsimenu, bet pradžia tikrai buvo netokia. Nemeluoju. Gal yra šviesos kažkur? O, daug yra. O. Problema. Ir žaidime su tais daiktais nelabai patogu iš tikrųjų yra. Nes... What? What? Juk šito nebuvo ką tik. Tai turi du dalykus, ne šit vieną vieną rankų, kitą kitoj. Galis dėti inventorio. Jis aišku ribotas. What the fuck? Man ką tik praėjo šiurpuliukai. Va čia tai malonu. Ką? Kas čia buvo? Oh my god. Nebėra vaistų. Tik... ką man daryt? Jeigu ten nebėra vaistų... Jeigu ten nebėra vaistų, tai... Gerai, galiu pasidėti žvakę į inventorių, bet tai... Negaliu jo padėti čia, nes jis nereikalingas. Tai ką man daryti su jo? Gal nenumirsiu žaisdama šitą žaidimą. Būtų nekoks palikimas. Gerai, bandykim nueiti kitos užuolaidos. Nenoriu to daryti, bet... Ką daugiau daryti? Nedasiekiu, tai reikia skopičių kažkokio. Vedudis rodo kambarį name. Kas čia? Kas čia? Kas čia? Oh no! Oh no! Gal galiu jau nebežaist? Shit, dar 11 minučių. Ką? Kas išjungia šviesą? Damn it! Oh no! Oh no, girdėjau žingsnius paliepiai. Čia mano švarkas. Fuck. Fuck. Aš nebenorėsiu daugiau žaisto žaidimo, aš jums atsakau. Kaip man reikės pasiryžti dar kartą į žaist? Kaip? Aš jau dabar noriu sustoti. Neišsigastu aš tiek greitai žaidimuose, bet... Šitas žaidimas jis... Kažkoks, aš net nežinau. Nenoriu jo žaisti. Geras žaidimas, bet...
Tie žingsniai viršų tegu eina šikt. Jie lygiai virš manęs. Tiesiai virš manęs. Ką? Oh, yes! Oh, yes. Tu baigsi ten vaikščiot? Dar ką paėmiau, degtukų, ne? Ai. Kaip suprasti, kur man dėtas tabletės? Pala. Tikiu, žaidimas nejuda tuo metu. Išmest su F. Kiek dar turiu žaist? Dar ilgai. Oh, no. Tai kada tik noriu, galiu užsidegt. Šitas man tikrai padės. Pavyzdžiui, dabar. Ta kėdė viršui. Ten ta pati, kur buvo tam... veidrodį. Gerai, kad aš jį žaisiu tik kartą iš tos žaidimų, nes... Kaip jį išgyventi, aš neįsivaizduoju. Čia... A, šviesa veikia. Tada žiebtuvėlį išjungiam, duris uždarom taip daug greičio. Tikiuosi, jūs viską galite girdėti gerai, aš tikiuosi. Ką? Nuo ko? Nieko nevyksta, man protas važia, stogas. Tiesiog baigiu išprotėt. Suspės galiu apsikeisti daigus. Kam? Ne. Čia visai tamsu. A ne? Jau nebe. Nu... Tamsuoka. Kas čia? A tu baigsi ten linguotis? Neblogas kambarys. Tuščias. O, aš tavo žiebtuvėlį išsigandau. Gal galiu žaist gan? Norėčiau. Norėčiau dabar žaist gan, o ne šitą žaidimą. Žinot ką, gal prisidėkim šviesos. Ai, aš čia buvau. Tai su šiut galiu bėgti greičio. Nelabai greičio. Debilė, tu dink iš čia. Aš nežinau ką daryt, nežinau ką daryt. Neturiu žvakių. Kai baigsis šviestuvas, numirsiu garantuotai. Seifas. Ir esmėtume, kad visas žaidimas vyksta šitam name. Nuostabu, kuriejai. Nekenčiu iš to žaidimo dėl to, kiek jis baisus, bet kuriejai. Maldės. Čia jų pirmas žaidimas. Man greitai dingsta protas. Į viršų nait galim tik tais pro čia. Bet aš negaliu to pasiekti. A, girdi tu? No. Bet aš negaliu pasiekti. Atsistumt nėra ko. O atsinešt. Nežinau. Galim daryti ne quick save, galim daryti normalų save. Man reikia vaistų ir man reikia vaistų greitai. Greitai. Girdi tu? Kokia nesmėgėjau. Einam į rūsį. Jo, dabar eiti į rūsį pati geriausia idėja. Pala, aš neturiu tokio. Tik, kus dar rūsys? Visos šviesos sugedo, aš ant tiek jau išprotėjęs, tai paiksis degalai mano žiebtuvėliui ir... Tuo pačiu man baigsis žaidimas.
Jis mane kažkur veda. Mes turim saugų kambarį. Tuoj bėgam ten. Saugus kambarys. Aš nežinau, ar jis saugus. Šviesa tai neveikia. Vapšė niekur. Kaip suprast? Ką? Kas per šlikštynę savo? Su šituo atidarysim. Ta palėpės laiptinė. Aš nežinau, kas tas skaitas, kur atsidaro. Tiesiog kopičius. Man atrodo, jeigu tą rodo, aš jau vapšė visiškai išprotėjęs. Nu, ką padarys? Pasitaiko visiems, ne? Čia kažkoks liftas. Ne liftas, nežinau. Jo, tai... Aš dar turiu žaist. Aš tiek nebenoriu jau žaist, nes aš jau... Nu ne, dar neapsišykęs, bet... Bet galiu būti greitai. Ir saivinti dabar buvo bloga idėja. Iki ant antro saivinti. Jo, man atrodo, aš jau visiškai esu išprotėjęs. Visiškai. E, bet šviesos grįžo, ne? O neblogai tada? Galim paskambinti kažkam? Ne. Ai, mano pilnas rankas. Nu jo, vienoje rankoje lempa, kitoje dar kažkas. Gerai. Va, gal jau galiu nebežaist? Shit. Okay. Man ant tiek žiauriai reikia vaistų. Ne realybėj, bet tai, suprant, kad turiu omeny, man batai yra vapšė. Vapšė. Norėčiau pasakyti, ai, karočiai, ir išeiti iš čia, bet... Negaliu. Nežinau, kas ten tam kambarį, bet tai... Būsiu debilas, eisiu į palėpę. Gerai. Palėpė buvo, man atrodo, toj baisi elektra. Ne, viskas tvarka. Šitą panaudoju. Man atrodo, kažkas atsistojo ką tik. Greblys, labai gerai. Mhm. Labą dieną. Tiesiog sena kėdė. O. O gal... Saulė ir arbata? Gal netyčia čia... Kažkur raščiau vaistų. Geras prikolas. Kažko. Turbūt, kad ne. Man jau nugarą skaudo. Nu ką. Padarėm viską, ką galėjom. Atėjom čia. Ir man atrodo... Shit, nu gerai, dar sužaisim, kol vieną kartą parodys save. Čia šviesu, malonu. Žinau, kad čia aš jaučiuos gerai. Gal galim niekur neį, tiesiog būti čia? Ne. Reikia apsikeist pusę, va. Kas čia per nuotrų? Svarbus dalykai panaudoti daugiau nei vieną kartą, bla bla bla, suprato. O tai... Ai, audio kasets. Ok, radom kasetą, galim paklausyti. Taip. Žinot ką? Paklausysim kitame epizode. Tai aš tikiuosi, jums patiko žiūrėti, kaip aš žaidžiau Visage. Aš žiauriai bijau jį žaist, bet tai tęsim tikrai. Ir tikiuosi, jums patiko ir kad man pakeltumėt motivaciją tęsti tokį baisų žaidimą. Paspauskit laiką pačioj ir jei dar neprenumeruot, prenumeruokit ir
Pasimatysim tame epizode. Ačiū, kad žiūrėjote. Iki.